Tai pirmoji spaudos konferencija šiais metais, kaip ir šį ketvirtadienį turėsim pirmąją tarybos posėdį šiemet. Iš tikrųjų, be abejo, pagrindinis yra tarybos posėdžio klausimas, tai be jokios abejonės yra biudžetas. Natūralu, kad tai yra vienas iš pačių svarbiausių sprendimų tarybos, kurie priimami kiekvienais metais, tam, kad galėtumėm normaliai tvarkingai dirbti visų metų bėgį. Tačiau aš tiesiog noriu vardinti dar ir kitus klausimus, kurie bus nagrinėjami tarybos posėdžio metu. Ir manau, kad galbūt biudžetas jų neužgoš, jie tikrai pakankamai svarbus. Tai noriu pasakyti, kad iš tikrųjų Švietimo ir mokslo ministerija ištesėjo tą pažadą, kad bus skirta lėšos neformaliajam ugdymui. Tai šių metų biudžete yra numatyta 132 tūkstančiai eurų neformaliojo ugdymo krepšelį. Džiaugiamės, kad praeitais metais paskutinį ketvirtį, kai buvo skirti pinigai, iš tikrųjų pakankamai aktyviai sudalyvavo ypač Plungės kultūros centras tuose priemonės, taip pat šiek tiek sudalyvavo sportininkai. Šiemet paraiškų yra ženkliai daugiau ir šią savaitę baigė vertinimus būtent pačių programų. Ir tie 132 tūkstančiai eurų bus paskirsti iš tikrųjų mūsų pačių vaikų ugdymui. Tiesa, Švietimo mokslo ministerija, kaip pasakyti, šiek tiek iškreipė kiaulystę, kadangi tie pinigai yra skaičiuoti į moksleivių krepšelį. Tai jie skaičiuojama iš, sakykime, iš tų 7%, kuriuos savivaldybė gali perskirstyti, tai dalis yra būtent 130 tūkstančiai, yra tų pinigų dalis, tačiau manau, kad iš tikrųjų darydami vienokius arba kitokius pakeitimus švietimo įstaigų struktūroje mes tikrai galėsim tas lėšas tinkamai panaudoti ir vaikai, kolektyvai patys iš tikrųjų turės pakankamai neblogą naudą. Taip pat Plungės rajono švietimo veide turėsim jau, sakykim, šiek tiek geresnė situacija, kadangi tarybos posėdžio metu, aš nekiek nebejoju, patvirtinsim Šateikio mokyklos direktorium Paulių Sakarskį, kuris laimėjo konkursą. Tai kiekviena įstaiga turi turėti vadovą, tai aš manau, kad iš tikrųjų yra tikrai pakankamai svarbu. Ir aš džiaugiuosi iš tikrųjų, kad atsirado vadovas, nes Šateikio mokykla jau daugiau kaip metai buvo be mokyklos direktorius. Ir tai iš tikrųjų nėra gerai. Aš manau, kad Šateikė turės didesnį stimulą toliau pati mokyklą dirbti. Taip pat, kas yra visiškai nauja ir kam taryba pritars šiandien, ne šiandien, ketvirtadienį, tai yra tai, kad Plungėje nebuvo niekada asociacijų. Buvo bandyma daryti užuomazgas, bet jos neįsitvirtino. Tai šį ketvirtadienio tarybos posėdžio metu bus patvirtintas prisitarimas ir prisidėjimas savivaldybės asociacijom žemdirbių, kurios numato melioracijos savininkų asociacija. Taip. Ir dvi tokios asociacijos yra numatytos. Viena yra Šateikių Didvyčių, kita Karklėnų Kulių vietovėse. Jų bendra projektų sum bus apie 300 tūkstančių, vienos ir kitos apie 300 tūkstančių eurų. Ir savivaldybė ir savo biudžete turės nusimatyti apie 10% prisidėjimą. Tai tikimės, kad po tos seminaro, kurį organizavo Žemės ūkio ministerija kartu su savivaldybė, kartu su ūkininkų sąjunga, iš tikrųjų tas procesas pajudės, nes tikrai situaciją neturėjom normalią, nes kai kurios savivaldybės, kaip mūsų kaimynai, kaip pavyzdžiui Šilalė, iš tikrųjų buvo labai stipriai pajudėjusi tame linkme ir iš tikrųjų turim tokią neblogą užuomazgą ir tokį gerą įdirbį su Mažeikių savivaldybė. Manau, kad pavyks paspręsti užsitęsusią problemą dėl Varduvos upelio patvankos. Ir ten melioracijos įrenginiai būdavo semiami ir jie iš tikrųjų būdavo uždumblėję. Ir tikimės, kad kartu su Mažeikių savivaldybė teikt ko gero dar vieną paraišką ir dar vieną asociaciją turėt, kad būtų galima iš tikrųjų sutvarkyti šitą problemą. Džiugu, kad iš tikrųjų tarybai teikiamas yra sprendimo projektas dėl vienkartinių pašalpų išmokėjimo pakeitimo. Tikrai neapsieina be to, kad įvyksta vienos arba kitos nelaimės. Kitos nelaimės ir šiais metais, ir praeitais metais neaplinkė mūsų rajoną, tai yra dėl vienų arba kitokių gaisrų. Ir iš tikrųjų yra didelis vienkartinės pašalpos išmokėjimo dydis, kurį savivaldybės administracija, socialinės paramos skyrius galės skirti
tai nebereikės atitinkamų tarybos sprendimų. Tai manau, kad tai bus iš tikrųjų operatyviau, nes turėjom tokį atvejį, kai, sakym, buvo nudegę ir čia mokytis Vilnienės namai Alsėdžiuose. Kai, sakym, tada jau buvo iš tikrųjų padaryti tie sprendimai, nes vaikam reikia čia ir dabar ir valgyti ir drabužį ir visko. Ir tikrai manau, kad tas veiksmas tikrai pasiteisės. Taip pat savivaldybės taryba turėtų priimti, manau, kad vieną iš tokių asmeninių sprendimų, kokių nėra buvę beveik niekad, tai yra tai dėl alkoholio vartojimo apribojimo švenčių metu. Tiesa, sprendimo projektas mes jį šiek tiek teiksim dar ir pakeistą, nes gavom kai kurias pastabas iš visuomeninių organizacijų, pačio sprendimo projekto, tiesiog bus išimtos konkrečiai paminėtos dienos, bet visų renginių metu alkoholio vartojimas bus ribojamas. Tai manau, kad iš tikrųjų mes irgi kaip savivaldybė prisidėsim prie to, kad alkoholio vartojimas savivaldybės teritorijoje būtų ženkliai mažesnis. Tai manau, kad tai ko gero viena iš tokių rimtesnių dovanų Motiejaus Valančiaus 215 metų jubiliejui. Nes šiuo mėnesio 19 dieną, kaip tik tai Žemaičių Kalvarijoje, bus konferencija būtent jo paminėjimai. Džiaugiamės, kad iš tikrųjų išjuda e-rinkodaros projektai ir noriu pasakyti, kad tiek savivaldybės naujos struktūros, tai yra turizmo informacijos centro, kartu su partneriais pasirodymas Adventure, tikrai mano manimu buvo labai vykęs ir džiaugiamės, kad tikrai pavyko rasti bendrą kalbą su Kaimo turizmo asociacija, su sporto pramogų centru, su Žemaitijos nacionaliniu parku, su kitais paslaugų teikėjais ir tikrai bendro sutarimo dėka Plungės stendas iš tikrųjų buvo išskirtinis, pritraukė tikrai pakankamai daug žiūrovų. Noriu padėkoti kultūros centrui, nes būtent ir jų programos dalis buvo, čia ir Suvartukas, ir kiti kolektyvai, kurie dalyvavo, tikrai padarė mūsų stendą pakankamai patrauklų ir tikiuosi, kad turėsim tikrai gerą rezultatą. Džiaugiamės to, kad čia ir spaudoje jau buvo šiek tiek minėta ir šiandien mes ketvirtadienį turėsim tarybos sprendimą, tai kad įstatinis kapitalas didėja autobusų parko. Džiaugiamės, kad iš tikrųjų po praeitų sėkmingų darbo metų, tada kai iš tikrųjų iš sutaupytų lėšų buvo apmokėtos visos paslaugos mūsų vežėjam, savivaldybė liko turbūt bene 5 ar 6 tūkstančius eurų tik tai skoloj už gruodžio mėnesį jau, tai autobusų parkas sugebėjo įsigyti visiškai du naujus japoniškus Isuzu autobusus, kurie, bet tarp kitko, yra pritaikyti ir vežti negaliuosius, kurie yra su vežimėliais. Tai iš tikrųjų labai, labai gera dovana ir mūsų keleiviam, ir galų gale didelis malonumas patiems vairuotojam, ir jiems su jais bendraujant, iš tikrųjų jautėsi žmonių toks ir pasitenkinimas, ir pasitikėjimas, ir pasididžiavimas savim, ir savo įstaigą, nes vairuoti visiškai naujus automobilius, tai yra tikrai geras malonumas, ir aš manau, kad mūsų gyventojai tai tikrai iš tikrųjų įvertins. Nauja ir tai yra, kad turbūt, kiek aš esu savivaldybės tarybos narys, praktiškai nėra buvę tokių bent jau ženklesnių investicijų į paviršinės nuotakas Plungės miesto. Tai taryba praėjusiais metais buvo priėmusi sprendimus į paviršinės vandens nuotakų tvarkymą, yra perdavus iš Plungės seniūnijos į Plungės vandenis. Ir iš tikrųjų Plungės vandenys po tarybos sprendimo ir dar iki tarybos sprendimo darė veiksmus tam, kad galėtų teikti paraiškas ir pretenduoti būtent šitas lėšas. Tai manau, kad tokių patvankų, kokias mes dėja, bet ir šiais metais esam turėję, tai yra prie meno mokyklos, tai yra Vaižganto gatvėje prie Norfos, tos mažosios Norfos, kurie yra. Ir kitose vietose, aš manau, iš tikrųjų galėsim išvengti. Tai pagerins ir paslaugos pačios kokybę. Iš kitos pusės mes kai kuriuose vietose tiesdami visiškai naujas lietaus nuotakų linijas galėsim išvengti to, kas iš tikrųjų nuodė gyvenimą plungiškiam, tai yra nelegalių pasijungimų su fekalinė kanalizacija į lietaus nuotakas. Tai, sakym, tas pats ežeriukas, kuris čia už mažosios Norfos,
manau, kad iš tikrųjų po tokių visų veiksmų jisai bus ženkliai švaresnis ir turėsim tikrai geresnę aplinką. Džiaugiamės, kad miesto vietos veiklos grupė yra parengusi strategiją ir ketvirtadienį savivaldybės taryba ją tvirtins, o penktadienį mes kartu su mero pavaduotu Mindaugu Jurčiumi regionų plėtos taryboje, manau, kad pritarsim miesto VVG ir strategija jau galės toliau keliaut į gyvenimą. Tokią informaciją turim, kad jau praeitais metais, kai buvo skirtas pinigų lėšos langų pakeitimo į darželiuose, tai dviejose darželiuose jau tai yra padaryta ir iki vasario pabaigos turėtų būti visose miesto darželiuose padaryta ir visiems darželiam jau bus pakeisti langai. Tai manau, kad iš tikrųjų pagerins tiek buvimo sąlygas mūsų mažiesiam ir tiek darbo sąlygas tom moterim, kurios iš tikrųjų dirba su jais. Taip pat šiais metais yra rengiamas ir bus parengtas projektas Žemaičių Kalvarijos darželiui sutvarkyt, pilnai renovuot, tai čia iš tikrųjų bus ženklus pagerėjimas ir kadangi vienam darželiui praeitais metais nebeužteko pinigų, tai šiais metais nusimatom lėšas ir turim įsipareigojimą prusalių darželiui pakeisti taip pat langus, nes jisai taip pat kaip tarybinių laikų paveldas yra dar tais vadinamais langais vertaliotais ir pro tuos vertaliotus ten tikrai pakankamai daug šilumos išeina, tai tikrai galėsim ženkliai pagerinti esamą situaciją. Taip pat taryboje medžiagoje galbūt tiesiogiai tai nesimato, tačiau norim pasakyti, kad administracijos programoje yra numatyta papildomai 10 tūkstančių eurų miesto kamerų stebėjimui. Iš tikrųjų, mes vedėm didelis diskusijas su policijos komisariatu, tiek plungiškiais, tiek klaipėdiečiais, tam, kad kamerų stebėjimą užtikrint bent jau 12 valandų per parą. Tačiau jie, kaip statutiniai pareigūnai, turi vykdyti tas priemonės, kurios jiems nuleidžiamos yra iš generalinio policijos komisariato. Jie, kaip jiems nebūdinga funkcija, atsisako tokios paslaugos teikimo, tačiau Plungės savivaldybės administracija, darydama viešą įpirkimą su socialinė įmonė, taip kaip yra padaryta Telšiuose, galės užtikrinti miesto stebėjimą ir aktyvią komunikaciją su tais policijos darbuotojais, kurie iš tikrųjų budės mieste ir ta informacija bus greitai pateikiama. Tuo labiau, kad kai savivaldybė pradėjo šito dalyku labiau rūpintis, mes pastebėjom, kad šitą savaitę jau buvo ta kompanija iš Šiaulių, kuri aptarnauja pačias kameras, buvo jau atliekusi ir tvarkė valią pačias kameras. Tai manau, kad tas kartais, kaip sakoma, spyris į užpakalį yra postumis į priekį. Tai manau, kad tai linkme iš tikrųjų toliau galėsim judėti. Ir malonu tai, kad turbūt dar kelias minutės prieš spaudos konferenciją bendravau su generaliniu komisaru Linu Pernavu. Tai rytoj 10 valandą mes esam susitarę susitikti ir apkalbėt dėl naujo komisariato Plungės miestės statybos. Ta pokalbė esam pradėjau šiek tiek anksčiau su Klaipėdos policijos komisariatu ir turėjau susitikimą vieną jau su generaliniu komisaru Linu Pernavu Klaipėdoje ir kaip minėjau rytoj, aš manau, kad bus galima šiek tiek daugiau detalizuoti, ar iš tikrųjų 17 metais bus galima pradėti statybas ir įsitraukti, nes Plungės policijos komisariate, aš manau, kad visiems yra tekę būti, situacija nėra pati palankiausia nei patiem policijos pareigūnam darbui, nei tiem klientam, kurie aptenais ateina. Tai manau, kad įvertinant šios institucijos svarbam, aš manau, kad iš tikrųjų galėsim turėti naują gražų pastatą, kuriame visiems bus ženkliai patogiau. Noriu pasakyti, kad ir kitą savaitę, 17 dieną vasario, turėtume susitikimą dėl pirmo objekto, vidaus reikalų ministerijos susitikimą dėl pirmo objekto iš tikslinės teritorijos, tai yra dėl miesto centrinio stadiono tvarkymo. Projektavimo įmonė Uostamiesčio projektą yra įsipareigojusi ir šią savaitę turės pateikti savo sprendinius, kuriuos jie siūlo pakeitimus dėl stadiono projekto, kurios buvo įvardinęs vidaus reikalų ministerija, ir tuos pakeitimus mes pabandysim suderinti. Tam, kad galėtumėm
pabaigus projektavimo darbus, skelbti konkursą ir pradėti pirmąjį projektą iš miesto tikslinės teritorijos. Tai čia, sakykime, tas toks gražus žingsnis bus. Ir šiais metais dar vieną objektą, manau, kad pavasarį, anksti pavasarį pradėsim, kai tik tai gamtinės sąlygos leis, tai būtent stadiono perverso technologijų mokyklos tvarkymo. Savivaldybės taryba savo biudžetį yra numačiusi tam 94 tūkstančius eurų, tam, kad būtų danga pakeista, ir danga yra jau šiuo metu Lietuvoje, yra danga, dirbtinė danga naujos kartos su paminkštinimo sluoksniu, yra to stadiono sutvarkymai. Tai iš tikrųjų, manau, kad mūsų tiek didesnėje, tiek mažesnėje sportininkai galės turėti ženkliai geresnės sportavimų sąlygas. Ir galų gale šiais metais yra jubiliejus, kaip Plungės linaudinių futbolininkai tapo Lietuvos čempionais. Tai manau, kad turėsim gražią startą, gražią pradžią tolimesniem tariamiesiem rezultatam pasiekti. Na ir be jokios abejonės biudžetas, tai dėl biudžeto aš gal tiesiog direktorius paprašysiu truputėlį daugiau. Tai va, labai gražų skaičiai, lyg tai didesni, aišku, visiems visko neužtenka, pagal visus pagėdavimus nėra, bet optimaliai iš tikrųjų biudžetą manom, kad esam subalansavę taip, kad jis galėtų šiais metais visos mūsų įstaigos ir visas funkcijas vykdysim normaliai. Tuo labiau, kad dabartinis oras, kas mums pakankamai aktualu visą laiką būdavo išlaidas šildymui ir komunaliniam, dievulis bent jau iki vasaros atrodo, kad mūsų labai nenuskriaus ir pagal tą vidurkį, kurį mes skaičiuojam, mes turėtume visai nesunkiai ištekti. O daugiau visas kitas programas jums komitetas buvo aiškės, iš tikrųjų didėja ir kaimo rėmimo fondas, ir kiti fondai, ir prisidėjams prie Auginskio festivalio, ir prie kitų. Kol kas mes nejaučiam, kad mes turėtumėm kažkokių nors didesnių įtampų metų eigoj, to labiau, kad vis vien mes turim vilčių, kad su euro įvedimu gyvenims Lietuvoje pradėjo šiek tiek gerėti, didės trupučiuką gyventojų dirbančiųjų atlyginimai, automatiškai mokesčių surinkėms ir visos kitos. Mes tikrai tikimės, kad turėsim bent jau tas, kas numatyta biudžete įplaukuose iš įvairių šaltinių, tikrai nebus mažesnis. Aišku, ir savivaldybė, tas, kas buvo pernai, tas bus ir šiemet. Mes trupučiuką irgi rimčiau žiūrim į tas atskirasias pajamų dalis, kurios ir mūsų, tai yra nekilnojam turto mokestis, ypač žemės ir žemės nuomos mokesčio, administravimas ir dydžiai. Mes skaitom, kad kol kas yra, einam link teisingą kryptim, kad už turtą būtų šiek tiek normaliau mokam ir tarp turto atskirų rūšių ir nuosavybės formų turėtų išlaikyti tą proporciją, kuri yra visam pasaulyje priimtina. Žemės mokestis ir žemės nuomos mokestis, kaip pavyzdys, jis turėtų būti žemės nuomos mokestis didesnis negu žemės mokestis, tai skatintų privatizavimą arba įsigijimą privačiom nuosavybėm, arba bent jau racionalaus naudojimo žemės sklypų, kas turi. Pernai metai nebuvo visi patenkinti, bet iš tikrųjų nebuvo didelių aksesų ar ko nors nusiskundimų, kada mes įvedėm 4% pilną tarifą už apleistų žemės sklypus. Kai kurie žmonės labai ženkliai pasitaisė, bent jau kosmetiškai apsitvarkė sklypus, o kai kurie pradėjo rimtai judėti ir galvoti, kaip čia su jais elgtis. Ir kai kurie, aš manau, kad šiandien gali pajudėti ir kiti procesai, tai reiškia, arba įsigys nuo savybin, arba perleis, atsisakys. Iš tikrųjų, čia tarp papildyčiau direktorių, kad tas sąrašas, kuris buvo pirminis dėl apleistų teritorijų, jisai buvo 4 kartus didesnis. Tai iš tikrųjų noriu padėkoti jum dėl jų administracijai, seniūnam labai aktyviai dirbusiam iš tikrųjų ir jum patiem dėl to, kad šitą klausimą jis pradėjo atviešinti. Ir kai tie skaičiai atsigulė, kai tie skaičiai atsigulė ir pasirodė jie, tai aš tikrai džiaugiuosi, kad ženkliai sąrašas yra sumažėjęs ir ta aplinka, kurioje mes gyvename, pasidarė ženkliai geresnė, ženkliai švaresnė. Ir tas nuosavybės jausmas, tas, kad tu ne tik tai turi nuosavybę, bet turi ją prižiūrėti, aš manau, kad tai iš tikrųjų gali ir turi įsitiekti. Na ir be to, sakykime, kas iš tų naujienų, jeigu praeitais metais mes įsitraukėm tai, kad taupydami kelių priežiūros programos pinigus, mes įsitraukėm, kad valymas sniego yra iš biudžeto, miesto, kaimo seniūnijom taip pat kaip ir miesto, tai šiais metais yra taip pat daroma toliau. Iš tikrųjų džiaugiamės, kad KPP pinigai yra padidėję, 1 361 000 eurų.
yra tai taip pat nauja programa, sena, kas yra dar palikta, tai yra pasiruošimas dainų šventėj programa yra, taip pačio apimti, kurie buvo. Ir šiais metais pirmas iki po tų debatų, kurie buvo savivaldybės taryboje, yra 24,5 tūkstančio eurų, yra prisidėjimas trim daugiabučių namų bendrijom kiemų tvarkymu. Tai Vaišvilos 5 ir 9 ir Vaižganto gatvės dabar ten du namai kartu taip pat turi aikštelę, kurią tvarkosi. Tai iš tikrųjų tokie dalykai ir na, mūsų iš tikrųjų didžiulis džiaugsmas yra, čia tikrai noriu padėkoti labai Kūno kultūros ir sporto departamentui, noriu labai padėkoti vyriausybės kanclerio pirmajam pavaduotojui Rimantui Vaitkui, be kurio pagalbos iš tikrųjų būtų labai sudėtinga padaryti, tai kad šiais metais mes esame gavę lėšas, pirminės lėšas sporto salės ir baseinus įrengimui ir pat antrą valandą turėsim pasitarimą, tokį dalykinį pasitarimą dėl konkrečių uždavinių pateikimo tam, kad šiais metais galėtume pradėti pirkimo procedūras, projektavimo ir statybos iš tikrųjų kartu. Ir manau, kad jau kitais metais Plungiškiai galės pliuškiantis tame baseine, apie kurį mes iš tikrųjų pakankamai ilgai kalbėjom ir manau, kad galėsim jau tą padaryti. Tai iš tikrųjų, judesys yra tikrai gražus, ne visose, gal eilutėse yra tokie skaičiai, kurias mes norėtume matyti, nes dar nėra pilno aiškumo, neturim dar pilno atsakymo dėl Saulės gimnazijos stadiono tvarkybos. Nu, aikštyną ten. Taip, čia nes atskira programa čia yra, tai ten dar nėra to aiškumo, taip pat nėra dideli pinigai skirti kultūros centro tvarkymui, tai tik 180 tūkstančių eurų, dėja, ta suma nėra tokia didelė, tačiau tai iš tikrųjų yra geriau negu kad neturėti visiškai eilučių. Be abejo, nerima kelia tai, kad neišmesta iš programos, bet šiais metais nėra skirti pinigai vaikų bibliotekos programai. Tai va čia yra to vieto minusas ir bandysim to klausimo dar šiek tiek darbuotis, kad galbūt iš kitų programos bus vienai par kitaip galima perkelti iš kitų savivaldybių. Tai judesys yra geras ir manau, kad iš tikrųjų pokyčius mieste labai stipriai turėtumėm pajusti. Jo labiau, kad iš tikrųjų čia labai graži iniciatyva buvo iš administracijos ir iš miesto seniūno. Aš manau, kad padarius tinkamai darbus, tikrai mūsų miesto centrinė aikštė esantis fontanas tikrai labai stipriai turėtų atsigauti. Tiek kokybinė prasme, tiek apšvietimo prasme, tiek sakym, jo iluminacijos ir kitas žiemos laikotarpį, tai manau, kad turėtume tikrai turėti gerą tokį vaizdą. Tai bendras darbas iš tikrųjų duoda gerą rezultatą. Ar visur esam be įtampų? Įtampų yra ir 11 valandą mes kartu su darbo grupės nariu, tai Gedamas Mindaugas Jurčius, mero pavaduotojas, yra grupės narys, aš taip pat dalyvausiu dėl ketvirtojo restruktūrizacijos etapo sveikatos priežiūros įstaigų Telšiuose, tai iš tikrųjų bus vienokia arba kitokia pasikalbėjimai dėl galimo optimizavimo, tačiau manom, kad Plungės ligoninė tikrai turi pakankamai gerą apsirūpinimą įrangą, taip pat lyginant su kitom ligoninėm kaimyninėm, kurios yra Mažeikiuose Telšiuose, turi ganėtinai neblogą situaciją su specialistais. Ar jinai gali, kad jinai gali būti geresnė, aš manau, gali, bet kai kuriuose skyriuose mes iš tikrųjų esam ženkliai visą galvą stipresni negu kad kitos ligoninės. Na ir džiugu, kad turim gerą žinias iš ligoninės vadovo, gerbimo daktaro Antano Martusevičiaus, tai kad į Plungę ateina naujas chirurgas iš Klaipėdos ir manau, kad tikrai turėsim, tam skyriui turėsim ženkliai didesnę pagalbą. Taip kad darbas yra judamas, džiaugiamės, kad galim judėti ir dar viena džiugi žinia, kurią praeitą savaitę sužinojom iš kultūros ministerijos atstovų, tai kad kultūros ministerija gražina regioną perskaityti 14 milijonų eurų kultūros paveldui ir kultūros infrastruktūrai. Tai sakymo, čia regionas ir mūsų regionas taip pat, ir šių regionas taip pat gaus dalį tų pinigų. Tai ta galbūt skriauda, kuri buvo padaryta, kai nupjauta 40% lėšų, bent jinai dalinai jau galės būti kompensuota. Tai
yra ir gerų žinių, ir nelabai, tiesiog kiekvienu atveju reikia dirbti. Dėl vietinių kelių jau mes užsiminė tik tas tiek, kad vyriausybės nutarimo, kur bus tvirtinam tiksliniai objektai, Plungis rajon tikslinių objektų sąrašą mes buvom pateikę 8 turbūt pozicijų, ar visos gaus ar ne, bet toks preliminarus pritarims yra, kad mums bus nuo 600 iki 800 tūkstančių eurų šitiem tiksliniam objektams pradžioje, neskaitant visų kitų rezervų, kurie gal bus ateityje, plus mes dar nežinom regiono kelių šio metinės programos tiksliai. Ten irgi yra kai kurios pozicijas, kurias mes esam aptarinę. Be abejo, visi laukia ir mes tikimės, kad šiemet tikrai pajudės kelias per Varkalius rekonstrukcija. Aukščiausias teismas, ko gero, iki birželio mėnesio turėtų priimti vienokį ar kitokį sprendimą ir bet kuriuo atveju keliai pajudės tas atkarpa. Ir tunelis, kuris šiemet tikrai bus pradėtas. Vasario mėnesį, nes baigiama derintų TIDU, baigiama derinti pozicijos ir aš manau, kad vasario pabaigoje jau ko gero galėsim skelbti tarptautinį konkursą. Tai noriu pasakyti, pirmas tarptautinis konkursas, kuris yra iš viso Plungės istorijai, savivaldybės. O kodėl tarptautinis? Apimtis. Apimtis. Apimtis, jo, jo. Taip, finansinė apimtis. Apie policijos komisariatą, jeigu jisai bus statomas, kurioje vietoje panašiai, ar nėra visiškai numatyta? Yra keletas vietų, aš dabar kol kas nenorėčiau įvardinti. Yra keletas vietų, kurias mes siūlėm policijos komisariatui ir viena kita vieta ir tiesiog žiūrėsim, nes turim žemėlapį su pažymėtom vietom, kur gali būti ir su generaliniu komisaru tarsimės. Bet tai miestų pakraščiuose, centre, gyvenamuosiuose, ar man vis tiek? Matot, yra miesto centrai, iš tikrųjų, kai kas iš komisariato kalbėjo, kad tikrai dabartinė vieta komisariato yra labai gera, tačiau yra, jeigu dar, sakykime, policijos transportą dar įmanoma jį sutalpinti jų kiemelyje, tai prie policijos atvažiavo pasistatyti transportą, kai reikalinga vienus arba kitus veiksmus atlikti. Iš tikrųjų yra tragedija, nes aikštelė, kur yra kitoje pusėje Vytauto gatvės, jinai visą laiką būna pilna. Tai tas nėra patogu ir kitas dalykas, sakykime, Plungės miestas nėra toks didelis, kad būtų galima, nes buvo kalba apie Končiaus gatvę, tenais galima vietą, buvo kalba apie Jucio gatvę, buvo kalba apie Darius ir Girėno gatvę. Čia yra kelios vietos, dėl kurių mes galėtume iš tikrųjų kalbėtis, nes miestas yra tikrai nėra didelis ir atvykti į vieną arba kitą vietą iš jo nėra sudėtinga. Policijos komisariato buvimo vieta, centras, pats centras nėra nei didelis privalums, nei būtinybė. Telšiai irgi ten savo laiko labai stipriai svarsto, dabar jie išsikėlė buvusios kareivinėse. Teritorijos dydį laisva, reakcijas laiks yra didesnis negu iš centro. Taip kad... Čia direktorius labai gerą pavyzdį pateikė, nes Telšiuose ten, kur teko būti, tai iš tikrųjų karinis miestelis labai ir pakankamai erdvus yra. Sakymo vieta yra, parkingas yra, tai tikrai dėkinga situacija. Darius ir Girėno karinis miestelis likė. Ar jis? Ne, mes neturėjom aliuzijų, nes ten savivaldybė mes nelabai turim. Mes neturim. Savivaldybė ten, man atrodo, neturi, jinai tik tai šita yra pastatas ten, kur tik tai tie, kad kur yra krizių centras. O daug ir tai... Ten neužimta. Ten neužimta, o toliau yra privatizuotas tas, nes jis ten didžioji dalis to karinio miestelio. Ne, aš ta prasme, kad policijos komisariato veikla nėra susijus su tai žmonėms, kurie, sakykime, yra labai socialiai sunkiai gyvenantis. Tai yra savivaldybė ir socialinis paramos skyrius jiems. O policijos funkcijas yra labiau susijus su tom, kad arba jų klientai yra atvežami, arba jie turi galimybę ir atvažiuoja. Pakankamai tokie, taip kad čia, ne tai, kad turtingi, bet galintis tą daryti. Vat šito vietoje mes vadovėjom su tuo principu, kad jiems nuo to bus stoties toli būti nėra pas privalums. Policijos komisariat, ta veikla yra susijus, turbūčiau kai kitos. Čia taip pat buvo, sakym, tave kalba apie dirbtinio du gamyklos administracijos pastatą taip pat, bet iš tikrųjų pagal savo apimtis jis yra... Na, būtų tikrai neblogas komisariatas visai Klaipėdos atskirčiai. Tai šiek tiek didokas yra. Ten
ten, tai, ką padarysi, dabar, sakykim, tas pastatas yra likęs, galbūt kažkam kitam jis bus tinkamas. Jo, bet jis nesavaldybės. Ne. Ne. Nu, kaip ir darbo biržas pastats, nu, jis ne pačiam centre tir, bet jisai tikrai gyventojams visai normaliai, patogiai ir daugam nesigirdi. Kada internetu, bet kada būdinčių, dabar iš vis policijai, Iš kitos pusės, nėra, tai čia nesvarbu, iš, kadangi, sakykime, tų pačių dabar vat, įvedus tą policijai kamerų stebėjimo paslaugą, tai manau, kad iš tikrųjų tie darbuotojai, kurie šiuo metu yra būdinčiai daly, jeigu jie bus gatvėse, tai nuo to mums visiems bus tik tai geriau. O normalus komunikacija, sakykime, tai, kad vyksta vienas arba kitas įvykis, arba tiesiog yra kažkoks įtarimas, tai tik tai padės greitesnį reagavimą. O jos liks policijos komisariate, bent kol kas policijos yra, ar jos bus savaldybėje? Kol kas, kol policijos komisariatas neišsikėlęs yra, be abejo paliks, nes, sakykime, tie patys šviesolaidžiai, viskas yra atvesta, pultai, viskas yra vietoj, tai imti draskyti tol, kol nėra kitos alternatyvos, būtų naivu. O jeigu pavyks sutarti dėl naujo komisariato statybos, tiesiog čia yra technikos klausimas. Ar turėti vieną arba kitą, sakykim, kitoje patalpoje, arba turėti tam pačiam policijos komisariate. Galų gale, sakykim, aš Visagine buvau, ten, kur yra policijos komisariata ta pati paslauga, atskiras įėjimas, yra viską, tai yra pakankamai tinkamai gerai teikiamas. Galų gale, tai galbūt net ir gerokai pigesnis variantas bus, nes privedimas į policijos komisariato be informacinių technologijų neįsivaizduoju, o, sakym, tų pačių šviesolodžių privedimas, visi kiti dalykai, tai ir taip ten bus daromi. Tai tiesiog taupant pinigus, aš manau, kad galima ir ten padaryti. Bet šitą jau, čia ne nuo mūsų pačių vienų priklauso, tai beveik jos abiejas derdimas yra su policijos komisarijam. Ir dar, aš kokia įstaiga įmonė dabar stebi ten pavaizdį? Dabar dar stebi policija. Dar stebi policija ir šitą, mes, kaip patvirtinsim biudžetą, savivaldybės administracija skelbs konkursą socialinė įmonė. Norim pasakyti, kodėl socialinė įmonė. Todėl, kad socialinė įmonė iš tikrųjų per darbo biržą 70% lėšų darbo užmokesčiui galima gauti papildomai. Ir, sakykim, ta paslauga savivaldybės biudžetą kainuoja, na, sakykim, 30% vietoj visų 100. Čia su neįgaliaisiais jūs turite. Taip. Ir tuo labiau bus ir neįgalus įdarbinti irgi to, kaip ir atskirtis, kad jiems nėra darbo vietų ir darbo rinkoje sunku dalyvauti. Tai čia yra ne tiek, kad sudarbysim pinigų, bet atsižvelgiant į tos, kad įdarbinti, nu, darbo vietas jiems sunku. Taip. Neįgalius. Čia pradžioje taip yra ta programa, ar jin bus labai ilgą laikę ar ne, bet ateityje. Jeigu darbo birža arba, sakykime, kitos programos nefinansuos, tai mes patys tave. Natūralu, bet tiesiog reikia priprasti, kad kitos savivaldybės yra tą jau pasidarę, šiek tiek anksčiau, ir rezultatas yra geras. Taip kad norim tą gerą patirtį išnaudoti, kad turi kaimyną. O policija tą įmonę įsileis? Taip, mes kalbėjome ir su mūsų komisaru, ir su Klaipėdos komisaru Alfonsu Motusu dėl to, be jokios abejonės jie, kaip pasakyti, perfiltruos arba peršvies tos pačius žmonės, kurie dirbs, nes natūralu, kad bet ką ir be ką, atsiprašant, negali įsileisti prie to, jie tą, sakim, filtravimą jie padarys, bet be jokios abejonės, tai jeigu nekels jis į kažkokį tai neiškumų pati įmonė ir nekels tie žmonės, kurie būdės prie kamerų, tai mes už tai, nes mes neturim tokios informacijos, kokią turi policija. Tai čia bendro darbo dėka, aš manau, kad turėsim gerą rezultatą. Tai čia ir neskiras, kad savivaldybių konkursas kelbs ir įdarbins, o čia turi būti ir su policija bendras darbas, nes kameros filmuoja, o kamerų filmuotą medžiagą reikia stebėti ir operatyviai perduoti policijos pareigūnams, kad užkirstų kelią arba tyrimą darytų. Čia tai gyventojų Plungės miestų saugumai. Ir taip pat ir svečiams Plungės miestų. O dabar dėl nieko biudžetai iš vis dėl naujos autobusų stoties. Kad ten nugriaus buvo kalbama apie tą pavilioną petą, ar čia šitas jau nuplautęs projektas, ar čia jis paliktas prie vėduko? Ne, čia tas nėra visiškai nuplaukęs, tiesiog planuojant visus darbus. Sutarimas yra su Lietuvos geležinkelių vadovybė,
dėl galimybės viename pastate viską turėti, tačiau čia yra planiniai dalykai. Ir iš dalies kažkiek mes galėsim darbų pasidaryti įgyvendinami tunelio projektą, todėl kad Darius ir Girėno gatvė ir stoties gatvė yra regiono kelių pavaldume esančios gatvės, jų priklausomybė. Ir dalį darbų mes galėsim pasidaryti būtent iš šitos programos. Tas projekto koregavimas, kuris įvyks, aš manau, kad dalį darbų padės mums atlikti iš tų pinigų. O toliau tai vis tiek reikalingi dar projektiniai sprendiniai ir šiais metais tą objektą įgyvendint, aš manau, kad tikrai mes negalėsim. Mes turėsim projektinius sprendinius, turėsim projektą, o kitais metais, aš manau, kad bus galima tą padaryti. Nu, papildant atsakymą, čia tokie yra autobusų stoties sujungimas, perkelimas ateities planuose. Meras spaudos konferencijoje pristatė jau tokius apčiuopimus, kuriuos jau tikrai įgyvendins. Šiemet. Kuos užsibrėžti planai, ką žada padaryti, čia yra, galbūt ir būtų jau kaip ir gyventojai arba žurnalistai pasakytų iš fantastikos skyrelių, bet tikimės įgyvendinti. Nes sakė, kad tas stotis labai pavojingas, ten stogas atsiet gali užgimti kada ant žmonių ir sakė, kad jį nuardys. Čia buvo kalbama juk, kad apie peroną ten buvo taip, daugiau. Taip, peronas kelia į grėsmę. Tai peronas nuardytis jau seniai. Autobus. Nu, bet ta prasme, kad ir ta perona, tai, bet ir tas pastatas, ta sąlyga, ten požemį vanduo yra. Matot, ten iš viso Plungiškiais, ypač senesnėje Plungiškiais, kaip pasiškalbė su jais, jie pasako, kad to vietoje yra buvusi, užaugusi kūdra, ir sakym, ten pakankamai didelis durpžemės sluoksnis yra ir visa kita, tai mes tą patį pastatą ir šalimais esantį žemės sklypą numatytumėm iš tikrųjų įtraukti privatizuojamų objektų sąrašą, jį privatizuoti, ir tai būtų taip pat vienas iš lėšų šaltinių, iš kurio būtų galima sutvarkyti naują peroną ir sutvarkyti tą infrastruktūrą, kuri reikalinga autobusų stočiai, naujai autobusų stočiai. O kaip mer sakė, su Lietuvos geležinkeliais jau yra sutarta, kad keleivių laukimo salė, geležinkelė ir autobusų stočių be jokių problemų gali sutapti. Ir aptarnavimas, ir sakykime, netgi infrastruktūra, netgi kasa gali būti bendra ir čia iš tikrųjų. Tai iš tų variantų, tai dar yra svarstymų variantus ir kaip ir ką. Tai yra techniniai sprendimai, bet sakykime, yra pavyzdžiui, Kretingoje viskas, kaip sako, viskas viename sudėta ir efektas yra geras. Tuo labiau, kad tiek Lietuvos geležinkeliai, tiek mes norim, kad tie kaštai būtų išlaikymai manoma mažesni. Aš manau, kad čia tiesiog yra technikos laiko klausimas, nes čia labai teisingai sakot, nes drenažai jie privalės būti, kadangi tunelis turės būti nudrenuojamas. Kitas dalykas, turėti miesto vidurį, aš norėjau pasakyti jau dabar, nes sujungus tunelio Darius ir Girėno gatvę, ta vieta gaunasi kaip jau arčiau miesto centro, tai turėti šitokį plotą, tai yra galimybė tiek prekybos centram, tiek kitokiai visai veiklai. Tai čia yra tikrai, aš manau, pakankamai neblogas objektas, kurį galima iš tikrųjų įsigyti. O iš privatizavimo pinigų be jokios abejonės galėsim savo fasatūnus objektus tvarkyti. Jau labiau, kad ir matėte, ir šių metų biudžete jau, kadangi nuo sausio pirmos dienos pasikeitė biudžeto sandros įstatymas, tai privatizavimo pinigai ateina tiesiogiai į biudžetą. Ir kuo toliau, tuo labiau visos pajamos, kurios patenka į tą aplinką, Plungės rajoną, viskas perėti per savo taip, biudžetą. Taip, ir europiniai pinigai, ir PPP pinigai, viskas eina per biudžetą, nes tiesiog tokia tvarka ir keista. Aš trupučiu, kad meras neužsiminė, galbūt komitetas irgi sakė, kad fiskalinės drausmės įstatymas trupučiu, kad mums bus tam tikras iššūkis, nes 1,5% nuo savarankiškųjų pajamų skolinimuose limitas yra toks. Jo. Šito vietoje nežinau, mes kada esam numatę su meru apsilankyti pas finansų ministrą, nes nemažą dalį savivaldybių irgi liečia, tuo labiau, kad mes turim porą tokių, šiam periode mes turim tą tikslinės teritorijos lėšų, prisidėjimo dydis nemažas ir vienas iš šaltinių yra paskola, mums
bus tam tikrų problemų, tikimės, kad su finansų ministerijoje mes atrasim sutarimo taškų, kad mums netrukdytų labai, neįkliptumėmės. Bet aš nelabai supratau, kaip komitetos jis pasisakė 300 tūkstančių eurų. Tik tai bus galima skolintis. 400 tūkstančių. Bet visiems projektams, visiems metams. Šiais metam yra 1 200 000, virš 1 200 000 eurų. Iš jų yra refinansuojama apie 800 tūkstančių eurų paskola iš finansų ministerijos, nes mes turim galimybę persiskolinti, turėti ženkliai mažesnėm palūkanom. Tai čia būtų taupimas biudžeto lėšų. Tai yra. Bet lėšų paskolos grąžinimas, jis persiskolinimas paskolos grąžinimu, jis neina į mūsų biudžeto dydį. Ir jeigu mes skolinimas limitas yra beveik 3,8 milijono eurų, tai pasinaudot, sakykime, mes galim tik tai maždaug 10% tos sumos. Apie šiek tiek daugiau negu 10%, apie 12% tos sumos. Tai visos savivaldybės turi tuos pačius iššūkius ir šito klausimo iš tikrųjų ne tik tai, kad tiesioginis bendravimas ir direktorius jau buvo sutikęs su finansų ministru Rimantu Šadžium tuo klausimu kalbėtis, bet ir savivaldybių asociacija šitą klausimą kelia, nes visoms savivaldybėms tas dvigubo dugno klausimas yra pakankamai aktualus. Šiais metais mes, aš manau, kad įsiversim ir neturėsim kažkokių tai didesnių įtampų, bet kitiem metam, kai įsibėgės projektai tikslinės teritorijos, iš tikrųjų gali atsirasti vienokio arba kitokio įtampo. Šiemet pagal visas pajamos, kurios subjektų, bus apie 400 tūkstančių eurų, tai va, tas nepažeidžiant fiskalinės drausmės įstatymą bus tokie galimus. Pagarbotinį, bet ten dar šiek tiek bus iš automobilių kelių, iš susikimo ministerijos aš pinigų, bet čia nelabai kažką padidės. O koks yra poreikis prisidėjimui prie projektų? Jeigu dabar pasižiūrėt pagal šitą, tai jis yra šiuo metu netenkintinas, yra maždaug apie netoli 600 tūkstančių eurų. Apie 600 tūkstančių eurų, tai dalį mes sumos galėsim pasidengti. Nes čia, kaip direktorius jau minėjo, iš žemės nuomos mokesčio, mums planas yra mažesnis, negu kad yra, šiuo metu finansų ministerijos planas yra mažesnis, negu mes turėjom praeitų metų faktą. Tai manom, kad apie 200 tūkstančių eurų mums pavyks iš tikrųjų papildomų lėšų gauti. Ir, sakykime, tokiose priemonėse, kaip asociacijom prisidėjimas, kuris bus reikalingas 3-4 ketvirtį, mes galėsim tiesiog tą įsilyginti. Taip pat dalį šiek tiek to pinigų trūkumo, kurį turėsim, aš manau, kad galima bus dalinai padengti dėl to, kad kaip direktorius buvo minėjęs iš aikštynų tvarkymo programos, tai kita dalis beveik jos abejonės turėtų būti mūsų. Mes taip pat pagal biudžetą pajamas, kurios yra planuojamos finansų ministerijos, tai šių metų fizinio asmenų pajamų mokesčio surinkimas planuojamas yra 7,7 milijono, nors praeitų metų faktas mūsų buvo 8,2. Ir suprantu, kad šiais metais NPD yra didėjantis, tai natūralu, kad savivaldybė šiek tiek mažiau gaus pajamų, tačiau didėja procentas, mes dabar turėsim 75,49% vietų 72 buvus. Tai iš tikrųjų pakankamai ženklus. Ženklus skirtumas ir manau, kad šito dalį mes neturėsim, tačiau čia pagal bendrą biudžeto dotacijos kompensaciją, tai yra šiek tiek mažinė. Bet kadangi tai ne vien tik taip Plungės klausimėlis, tai aš manau, kad turėsim šansą įspręsti. Tai šiemet iš tikslinių teritorijų bus pradėtas tik stadionas šitas, pradėti darbai. Jau čia bus, o šita toliau pagailė yra Babrungos slėnis ir Laisvės alėja, po to sekantis jau. Tai čia bus jau 17 metais Babrungos slėnis. Šiais metais pradėsim projektavimo darbus, o 17 metais, manau, kad darbus pradėsim tiesiog. Tiesa, tai vienu dalyku dar, ką noriu pasidžiaugti, kad sutvarkėm tą praeitais metais užtvanką prie Žemaičio. Nes jeigu būtume to nepadarę, aš manau, kad būtų buvę šiek tiek problemų, nes lygių skirtumas vandens buvo tikrai labai nedidelis. Ten aš manau, kad kažkur apie 60-80 cm galėjo būti vandens skirtimas, tik tai reikės. Ir spaudimas galėjo būti didelis. Ir šiais metais taip pat dar vieną objektą tvarkysim, kur atsiradusi irgi tokia priešavarinė būklė.
tai yra tiltas per Babrungą, čia važiuojant į Prusalius, nuo Noriškių pusės į Prusalius. Tai va, ten iš tikrųjų srautai vandens yra dideli ir jie padaro savo kiaulysčių. Tai praeitais metais jau ten buvo šiek tiek žiūrėta, jau šiais metais turėtumėm ne tik tai, kad susiprojektuoti, nusimatyti, bet sutvarkyti, nes jeigu, sakykim, ten bus pajudintos tilto konstrukcijos, tada pinigai bus dideli, labai dideli. Arba atskirtis padidės. Tada tiesiog, ne, nu, to vietoj keltininkų kažką įdarbinti galbūt nereiktų. Galbūt nereiktų.